Labas vakaras visiems, su jumis Dovydas Petkus ir dar vienas mūsų vasariškas pokalbis. Lietuva turės naują arkivyskupą kilusį iš mūsų šalies, o Ukraina naują nuncijų bei jauniausią apaštalinį pasiuntinį pasaulyje. Jo taps Visvaldas Kulbokas, kuris šiandien svečiuojasi pas mūsų laidoje. Visvaldai, sveiki. Labas Dovydai ir visiems. Ar turėčiau sakyti sveiki jūsų ekscelencijai? Jeigu tai būtų kažkoks tai oficialus raštas, tada galima naudoti ir tinka naudoti titulus. Mhm. Bet yra žymiai lengvesnis bendravimas, kaip su Jėzumi, mes bendraujame betarpiškai maldoje, tai yra žymiai lengviau vardais. Mhm. O titulai, kaip jūs galvojate, tai keičia žmonės? Jūs ne, ne tik, kad titulai, turbūt gali pakeisti žmogų, ne tik kad pareigos, bet kuomet mažiau kas tave, tau išsako kritikos, daug kas tave gyrė, daug yra pagalbininkų arba padėjėjų, tai be abejo atsiranda tokia rizika tapti šiek tiek situacijos viešpačiu. Be abejo, yra ta rizika. Jūs kaip galvojat, jums nutiks? Manau, kad ne, bet susitiksim po 50 metų, tada pažiūrėsim. Visvaldai, prieš aptariant jūsų visą diplomatinę tarnystę, norėtų sužinoti žiūrovams, šiek tiek papasakoti apie jūs kaip asmenybę, sužinoti šiek tiek daugiau. Gal galit tiesiog papasakoti, kokioje šeimoje gimėt ir kaip tuo dvasininku tapot? Šeima, kurioje aš gimėjau 74 metais, buvo, aiškiai, tėvai, mano mama medikė, kuri jaunystėje labai buvo praktikuojanti kaip katalikė, bet paskui nebegalėjo net eiti į mišas. Tėtis komunistų partijos narys, bet va jie du, kurie man niekada net Dievo žodžio neminėjo šeimoje, jie vis dėlto mane pakrikštijo, vienerių metų būnantį Panevėžyje. O paskui jau, kai buvo sąjūdžio laikai, 88 metais, tiesiog mama mane ragino pasimokyti katekizmą ir ruoštis pirmai komunijai. Tai galiausiai jos, kadangi jinai tai primiktinai man šnekėjo, aš sutikau, tiesiog nusileidomas mamai. Bet ta katekizė buvo gera ir tada jau tikrai jaučiausi bažnyčios nariu. O paskui dar kiti žmonės paskatino galvoti apie kunigystę. Tai vat, tokie, jeigu labai taip sintetiškai išreiškint, tas kelias buvo ne tai, kad aš suradau, bet va, žmonės. Iš pradžių mama į tikėjimą, paskui du brangūs žmonės man irgi primiktinai pasiūlė pamastyti rimtai apie kunigystę, bet mąstyti reiškia, o ką aš išmastysiu. Aš be abejo tada prisimenu, meldžiausi keletą dienų, tai truko. Atsikeldavau ryte ir galvoju, reikia man melstis, reikia išmelsti iš Dievo supratimą, koks yra mano pašaukimas, nes reikia rasti atsakymą. Ir po kelių dienų pajutau, kad atėjo toks momentas, kai nebeliko klausimo. O, nebėra to klausimo, taip, tai yra mano pašaukimas, toks aiškumas. Tai va, šalia ir žmonių, kurie išprovokavo tos klausimus, buvo ir tas įvardinčiau Dievo malonė. Tas vidinis aiškumas, kurį gavau, net netikėjau, kad maldoje aš įgausiu, bet galvoju, kitų būdų aš neturiu, tik maldą. Ir atėjo ir tada, ir nuo to laiko nepaliko tas tikrumas pašaukimų. Tai man išlieka didelis džiaugsmas. Bet tas irgi jūsų, galima sakyti, poskis į bažnyčią čia sutampa su Lietuvos atgimimu. Taip. Taip, ar ne, ir jūs... Taip, 88-ais mama galėjo vėl laisvai eiti į bažnyčią ir paskui 89-ais aš jau tada nusileidau jai ir ėjau ruoštis katekizmo per vasarą. Vieną mėnesį katechizacijos pamokų. Ten buvo daugiau vaikinų kaip aš, 15-mečiai, ir turėjom gerą klieriką, kuris mus ruošė, kuris ne tik tai katechizės pamokas duodavo, dar kartais pakviesdavo, va, aplankom vieną vietovę, dar kitą išvažiuoti kažkur. Tai buvo tokia maža bendruomenė ir va, tada mes pasijutom tokie vedami. Ir iš tos mažos grupelės buvo netgi keli klierikai.
Tai va irgi pašaukimo ūkdymas. Savo šeimą, draugus, kuomet pasakėte jiems, kad jūs norite būti kunigu. Mama nenustebo, nes mama su draugėmis jau meldėsi už tai. Mama nenustebo. Tėtis man nekomentavo nieko. Mokykloje direktorius nustebo. Nes va, tu toks geriausias mokyklos mokinys, kodėl tu dabar nestoji į geriausius universitetus, eini kunigystės. Jis mane net pasikvietė pokalbį, bet pokalbį tiesiog pašnekėti, jokių įtakojimų. Tiesiog visi suprato, kad čia mano pasirinkimas. Kai kas klasėje nustebo, kai kas ne mokykloje. O Visvaldai, kalbant apie tai, kaip jūs apie pašaukimą kalbėjot, kaip tapo tuo diplomatu, ar ne, tai jūs... Čia buvo pašaukimas kunigystė. Taip, jūs jau pradėjęs studijuoti seminarijoje, jau kažkaip galvojot, kad jūs traukėt tie dalykai, kaip jūsų tas posūkis į diplomatiją. Nes, na, jūs, tarkim, atsakėt savo klausimą, kad jūs norit būti dvasininku, o kaip tada sužinot, ar, vat, aš noriu būti diplomatu Vatikano, ar ne? Tai ne, aš ruošiausi būti tiesiog kunigu. Nu, aš žinojau, supratau pašaukimą, nu tai ir ruošiuosiu kunigystį tiesiog. Paskui vienu metu, be abejo, aš išgirdau apie tokią galimybę, kad kartais viskupai siunčia kunigus klierikus studijuoti į Romą. Taip, aš norėjau važiuoti studijuoti į Romą. Ir aš meldžiausi už tai. Aš prisimenu, kaip man buvo įdomu melstis už mano studijas Romoje. Ir netgi vienu metu vyskupas Vaičius, Telšių vyskupas, buvo aiškiai pasakęs visiems, ne, nuo šiol nesiusiu nei vieno klieriko į Romą, kadangi nepasitikiu, ar tie kriterijai, pagal kurios klierikai ūdomi Romoje, atitinka mano supratimą. Aha. Bet aš galvoju, ta prasme, taip, žodžiu supratau, bet galvoju, ne, tikriausiai aš nuvažiuosiu į Romą studijuoti. Ir paskui kitais metais, netgi nepilnai metams praėjus, įsisiuntė du mus į du klierikus į Romą. Tai čia vienas žingsnelis. Apie diplomatinę akademiją Romoje aš iš vis nieko negirdėjau, tai diplomatinį bažnyčios darbą ir švento sosto šitą tarnystę nieko nežinojau. Galbūt labai prabėgom, žinojau, kad egzistuoja tokios nunciatūros, kaip ir Vilniuje yra. Bet paskui buvo pakviestas, mane pakvietė diplomatinės akademijos prezidentas, kuris prieš tai yra buvęs nuncijumi Lietuvoje, Justo Major Garcia. Ir jisai norėjo ir tame tarp ir lietuvių šitoj tarnyboj. Ir jis pasiūlė, be abejo, aš atsakiau, kad svarbu, ką vyskupas mano. Vyskupas man paliko pilną laisvę, sako, mano nuomonė čia yra gerai, bet čia tau spręsti. Ir aš keletą dienų paskyriau apmąstymui, konsultuodamas su kardinolu Bačkiu, su savo dvasios tėvu, su buvusiu dvasios tėvu, su prieš tai buvusiu dvasios tėvu, su rektoriumi, su kitu rektoriumi, su mama, su dar keletu draugų, kokį 10 žmonių. Niekas neturėjo atsakymą, sako, čia tau spręsti. Ir paskui aš priėmiau kaip logiką, galvojau, jau gyvenime daugelėje momentų, tarsi man per žmonės man tarsi, taip aš priėmiau, taip interpretuoju, apvaizdą man parodo, va dabar čia tavo kelias yra. Tada galvojau, tikriausiai taip yra ir šį kartą. Ir aš sakau, taip, gerai, sutinku eiti į bažnytinę diplomatinę akademiją. Nors tai nesupratau netgi ateities, bet visiškai nesigailiu, jaučiuosi kaip žuvis savo vandenyje. O Visvaldai, būtent kalbant apie Vatikano diplomatiją, kurioje jūs jau dirbat daugiau negu 15 metų, kuo jį yra išskirtinė? Nes mes turim daugelį aptariamos ten Rusijos ar ne kažkokia politinė tradicija, Amerika turi savo politinę tradiciją, diplomatiją ir taip toliau. Vatikano diplomatija, kuo jinai yra išskirtinė, jūs pasakytumėte? Čia turbūt galima pažvelgti iš dviejų aspektų. Dabar sulyginsiu švento sosto diplomatiją su kunigyste, o prieš tai sulyginsiu švento sosto diplomatiją su valstybių diplomatija. Dabar vienas dalykas, šventas sostas nėra šalis kaip kitokios. Taip, tai yra valstybės statusą
turinti instituciją. Bet ji kovoja ne už save, kaip už valstybę, ji atstovauja katalikus ir katalikišką tikėjimą visame pasaulio. O kur yra katalikų? Katalikų yra visur. Tai jau šita prasme šventasis sostas jisai identifikuojasi ne su, nesakysime, su Vatikano miestu, kuris yra kažkur, konkrečiai Romoje, bet su katalikiška samprata, kuri yra visur. Vadinasi, šventam sostui iš esmės nei viena šalis negali būti nedraugė, jeigu tik įmanoma, kadangi bažnyčia yra visur, bent jau siekia būti visur. Ir iš kitos pusės, šventas sostas jis nesiekia politinių tikslų. Tai nėra ekonominiai interesai, nėra politiniai. Dėl to šventas sostas jis lieka ne tik kad neutralus, jų žvilgsnis yra kitoks. Tai dabar netgi duodant pavyzdį, aš labai dažnai pastebėjau, kad yra valstybių, kurios siekia palenkti tarytum švento sosto palankumą, sakyti, va, šventas sostas yra su mumis, mus palaiko, nes yra skirtumas. Jeigu palaiko šalis, kurios yra draugės, draugiškos, čia yra natūralu. Jeigu, sakysim, palaiko ten blokai, rytų blokas arba vakarų blokas, čia irgi yra natūralu. O šventas sostas jis lieka toks neutralesnis, tai gauti arba bent jau išnaudoti, pasinaudoti šventų sostų, tada yra labai patrauklu. Nes žino, kad mūsų pozicija jinai yra nepriklausoma. Tai va, čia vienas skirtumas. O kitą skirtumą netgi ilgiau gvildenčiau, jeigu palyginam kunigystę, aš esu kunigas, taip, rytoj gausiu vyskupo šventimus, bet yra kunigystė. Ir pavyzdžiui, man tas pasakymas kunigė visvaldai, man tai skamba negi gražiau negu, nu, galbūt aš įprasiu ateityje, bet nelabai įsivaizduoju kito titulo, nes nu, tai yra grožis. Kaip aš kartais girdžiu, žmonės pabrėžia, sako, kunigas, jis skelbia evangeliją be kompromisų tiesiai, tai yra tikėjimo principai, tikėjimo dalykai, taip. O diplomatija tarytum, jinai būtų kompromisų darbas, žaidimas. Ir pavyzdžiui, kai aš permastau šitos dalykus, man atrodo, kad yra dar įdomiau. Dar įdomiau būtent mūsų tarnystė, švento sosto diplomatų tarnystė, kadangi iš vienos pusės principai yra principai, jų negalima išduoti. Ne tik, kad principai, tiesos. Pavyzdžiui, jeigu yra žmogaus teisų pažeidimas kažkur, tai nu tai ir yra žmogaus teisų pažeidimas. Čia yra vienas dalykas. Bet vėlgi nuogas principas, jis niekur neveda, kadangi jis turi būti pritaikytas. Mes turime žvelgti ne tik tai, kad į tai, kad pasakysim visiems, kad mes pritaikėm principą, kokie mes šaunus, bet turime siekti rezultato, jeigu tai pavyksta. Turime mąstyti, aha, šitą principą dabar taikom kokioj situacijoje, kokiam žmogui, kokie šaliai, kas iš to bus. Tai yra dialogo, vėlgi jau kitas principas, dialogo. Kadangi aš prisimenu trumpą ištrauką iš vieno mano labai brangaus šventojo, Jono Auksoburnio, kuris yra laikomas didžiausias visų laikų pamokslininkas krikščioniškai bažnyčiai. Tai yra 500 metai, tai yra pirmas tūkstantinis. Jis pabrėždavo, sako, jis kunigams sakė, sako, jeigu tu kunigė sakai tiesą, bet pirmiausia, ją sakyk tai, kaip Jėzus Evangelijoje sako, sakyk į akis, bet ne prie visų. Kadangi jeigu su juodinai žmogų, jau jisai jausis juodas prie visų, visoje bendruomenėje, jau jam turbūt vargu ar beliks noro taisytis. Tai va, ką aš noriu pasakyti. Reikia įsiklausyti mentalitetą į reakciją, kokiu būdu prakalbėti į žmogų ir situaciją. Va čia yra sunkiausias dalykas. Čia niekada iš anksto nežinai. Čia reikia įsiklausimo, reikia daug maldos, reikia įkvėpimo ir reikia daug kūrybingumo. Tai va, aš
netgi išvadą padaryčiau, kad tai labai kūrybingas darbas. O kadangi mes esame kunigai Švento Sosto tarnybai, tai mes netgi turime tą galimybę naudoti vieną iš kūrybingumo instrumentų, įrankių – maldą. Tai va čia, sakyčiau, antras skirtumas tarp valstybių diplomatijos ir Švento Sosto diplomatijos. O visvaldė tikrai žinoma, kad visa ta valstybės kaip Vatikano, bet apsitai katalikų bažnyčios, kaip jinai elgiasi, kokius klausimus užsiema, koks stilius jos yra labai priklauso ir nuo popiežių. Ir popiežiai turi skirtingus stilius. Jums pačiam teko susitikti ir darbuotis bene su trim popiežiais. Su trim. Ir Joną Paulių II, ar ne, ir Benediktas XVI, ir popiežius Pranciškus. Kuo, jeigu būtų taip galima trumpai apibendrinti, jų stiliai skiriasi, tarkim, arba jų sprendimai šitoj diplomatinėje sferoje, kuo jie skiriasi vienas nuo kitų? Be abejo, aš dabar negaliu būti popiežių teisėjų ir dabar komentuoti, kuo man patiko vienas, kuo kitas, bet jeigu tokie lengvi pavyzdžiai, pavyzdžiui, Joną Paulių II mes prisimename kaip ryštingą popiežių. Ryštingą. Solidarumo akcijas. Labai daugeliu aspektu, taip, ir veiksmais, ir žodžiais. Kai žiūrime į popiežių Pranciškų, jis jau šiuo aspektu yra labiau švelnumo, įvardinčiau, žmogus. Jau, kiek aš esu matęs valstybių vadovų atvažiuojančių pas popiežių, tai jo tikslas yra leisti neteisant. Iš kito momentu jis visiškai nenori teisti pas jį atvykstančių svečių. Leistis jam pasijūsti svečiu. Tai va, jau tokie prioritetai. Ir aš nemažai kartų verčiau būtent popiežiui Benediktui. Tikrai buvau kaip vertėjas rusų kalbos, kartais lietuvių. Ir popiežiui Pranciškui. Jonui Pauliui antrajam nebuvau. Bet aš įsivaizduočiau, kad tie susitikimai Jono Pauliaus antrojo, Švento Jono Pauliaus antrojo, būtų buvę matyt ryštingesni tą išraišką. Tai, ką jis masto apie situaciją, apie valstybę, apie žmonės. O popiežius Pranciškus, jis, kaip minėjau, labiau švelnumu stengiasi artėti prie žmonių. Va, jau čia skirtumai. Mhm. O Benedikto XVI? Benedikto XVI irgi kaip charakteris labai, labai ramus, labai tikus, taip. Bet kai buvo polemikos dėl popiežiaus pasisakymo, kuris lietė ir islamą, aš atsimenu, tada reikėjo, aš dirbau nunciatūroje Beirute, Libane, tai reikėjo vykti pas premjerą Libano ir su juo šnekėtis, interpretuoti ir aiškinti, ką popiežius Benediktas turėjo omenyje. Bet tai irgi žmogus švelnus Benediktas, bet žodžiai jo būdavo ryškus. Visvaldai, jums teko iš tikrųjų aplankyti savo diplomatinį tarnystį į daugybę šalių ir tokių labai skirtingų kontinentų, kuriuose teko tarnauti, skirtingų vietų. Bet aš turbūt nepameluosiu sakydamas, kad ar tai Libanas, ar ne, kaip pirmoji, arba paskutinė vieta, kur buvo Kenijoje, Pietų Sudanas, dabar, kur jūs vykstate į Ukrainą, tai yra tam tikros karo zonos. Tai yra kraštai, kurie yra nualinti konkrečiai karo, ne, problematikos. Ir aš kaip įsivaizduoju, tai jūsų vienas pagrindinių misijų darbe yra taikos siekis. Tai kaip jūs galbūt, kaip bažnyčia ir jūs įsivaizduojat šitą taikos siekį ir kokia ta taikos kaina gali būti? Taikos siekis yra vienas iš pagrindinių ir yra nemažai tokių situacijų, kuriuose Šventas Sostas ir tikrai aiškiai pasiūlo konflikte esančioms šalims, kad jeigu yra priimtina abiem pusėm, Šventas Sostas yra pasiruošęs būti ir tarpininku.
Bet aš mačiau labai daug situacijų, kuriuose viena iš pusių nenori švento sosto tarpininkavimo. Taigi tuo metu padaryti belieka mažai ką, kadangi šventas sostas jis neusima sankcijomis, neusijama, neturi kariuomenės ir nėra politiniuose aliansuose, jis yra vienas. Tai jau galimybės yra, jos egzistuoja, bet norint jas panaudoti, reikia norėti. Tada belieka dialogas, pokalbiai, kalbos politika, tiesiog mėginimas suprasti ir mėginimas perteikti taip pat savo supratimą. Tai čia vieninteliai įrankiai, bet be abejo, ta bendra idėja, kuri įkvėpia mūsų darbą, tai be abejo yra tai, kadangi tai yra esminis bažnyčios veikimo principas, kad Dievo tautai, ne tik tai tikinčių Dievo tautai, bet visiems žmonėms visi veiksmai eitų į gerovę, į dvasinę gerovę, bet ir vestų į fizinę gerovę, taip pat į materialinę. Netgi paminint tokį elementą kaip konfliktai, ar ne, arba sankcijos, kurias vienos šalis taiko kitom. Visada čia jau yra bažnyčios misija, tiesiog iškelti klausimą. Neduoti galbūt paruoštų receptų, bet iškelti klausimą. Aha. Kaip šitie veiksmai įtakos žmonių gyvenimą. Tai vėlgi, taikos siekimas yra ne tam, kad būtų taika, kad šalis nekovotų, bet kad žmonėms nebebūtų vargo. Bet, minėjai Dovilai, kuria kaina. Vėlgi, tiesa ir taika, kaip sako šventas raštas, jos turi susitikti. Susitiks tiesa ir teisybė. Ir taika ir teisybė jos irgi turi susitikti. Todėl bažnyčia jinai ką kviečia? Tiesiog visus vadovus politinius tiesiog turėti mintį tą klausimą. Kaip aš galiu iš šitos situacijos išeiti, kad konfliktas jis būtų užbaigtas arba neprasidėtų, bet gatavų atsakymų taigi dažniausiai neturim. Tai reiškia, ne tai, kad bet kuria kaina turi būti pasiekta tai, kad dabar sustokit, tai reiškia viską, bet kel klausimą. Visvaldai, taip pat jūs vykstate į kraštą, kur gimsta, galim sakyti, nauja ortodoksų bažnyčia Ukrainos, ar ne, kuri kaip atskiras vienetas pradeda veikti. Ten yra, aišku, ryški ir pravoslavų, Maskvos stačiatikių, galima sakyti, toks kelių bažnyčių interesų susikirtimo laukas Ukraina taip pat yra. Kaip jūs matytumėt ir kaip galbūt šventas sostas mato šitą situaciją, kokie iššūkiai laukia ir ko galbūt šventas sostas tikisi pasiekti šitoje situacijoje, šitoje jūsų tarnystėje, kaip jau buvo? Be abejo, čia dabar kalbame apie pravoslavų, apie ortodoksus pravoslavus. Tai iš esmės, katalikų bažnyčia mažai ką gali padaryti vidiniuose pravoslavų santykiuose. Netgi jeigu kažkur tai konfliktuose mes galim pasiūlyti tarpininkavimą, tai čia net tas netinka, nes esame katalikų bažnyčia, esam kita bažnyčia. Bet be abejonės, kai aš supratau, kad mano užduotis bus būti nuncijumi Ukrainoje, be abejo viduj, tas įkvepiantis veikimo principas yra kažkokių tai ieškoti bent jau galimybių, idėjų, mėginti taikyti, nes tai yra krikščionis. Tai be abejo, tai yra vedantysis, viena iš vedančiųjų mano ir maldos, ir veikimo minčių.
paskui priklausys nuo konkrečių situacijų, nuo konkrečių žmonių, ką galima tą linkmę padaryti, bet vidui verda tas troškimas, kažkuo prisidėti prie bažnyčios taikymo. O visada jūs, kaip galvojat, tarkim, jūsų kilmė, čia bus labiau iššūkis tenai būnant vis šitam laukė, ar kaip tik galimybė geriau suprasti mentalitetą tą rytų Europos, kaip jūs galvojat? Šiuo atveju, šiuo momentu, aš manau, kad mano lietuviška kilmė turėtų būti labai naudingu tokiu aspektu. Vien iš draugiškumo pusės. Draugiškumo ir be abejo mentaliteto. Mentaliteto jau ta prasme, kad dar neseniai, dar vos prieš šiek tiek daugiau negu 30 metų mes gyvenome panašioje situacijoje Tarybų sąjungoje. Jau tas palikimas yra išgyvenimai panašus. Ir šiaip pamačius, pasvaršius istoriją, dar senesnį istoriją, kažkada dar daugiau sąsojų buvo. Ir atstumo atžvilgių, mesgi labai netoli. Paimtume Vilnių ir Kijevą tiesiogiai, čia yra 1000 kilometrų, toli gražu nėra. Italija yra ilgesnė, kaip viena šalis. Tai čia vat esam vos neužtvoros. Tai aš taip esu įsitikinęs ir tikiuosi, kad tas įsitikinimas yra teisingas, kad tai bus man tik į pagalbą. Visvaldai, jūs popiežius skiria arkivyskupų. Apie ką dar svajojat dabar? Ne, svajoti, tikrai susvajoti net apie šitą paskirimą nesinorėjo, nes... Ne, apskritai, kokia jūsų, tarkim, svajonė dabar apskritai šiandien yra, kai jūs žinote, kad tapsite arkivyskupu ir apskritai, ko jūs dar tikitės, galbūt savo ateityje? O tokia situacija kaip Ukrainoje be abejo, norisi visų pirma suprasti ir paskui dialogaujant su atsakingais žmonėmis, tame dialoge kažką pastatyti, kažkokių tai taikos sprendimų, kurie žmogiškai yra neįmanomi. Ir jeigu nebus jokių rezultatų, čia tikrai nereikia nusivilti, nes tai yra neįmanomi dalykai, bet mano svajonė be abejo yra šita, kad tų rezultatų būtų, nes su tikėjimu, su malda tikrai yra įmanoma. Bet tai va, tuo pat metu svajoju ir tuo pat metu žinau, kiek reikia man mano tikėjimo, maldos ir kiek reikia maldos ir palaikymo iš mano draugų. Jūs minėjot, kad važiuojate į Ukrainą ir prašote maldos, nes jūs sulaukė labai sunkus darbas. Ir jau netgi šitomis dienomis, aš netgi apie keletą klausimų jau aš pradėjau svarstyti, tų pačių sunkiausių. Ir jau yra buvę, kad ryte atsikeliu, po susitikimo dieną prieš tai ir po maldos, jau kažkokie tai žingsneliai labai kūrybingi atsiranda. Ir čia reikia labai daug kūrybingų. Ir jie ateina tarsi taip, tokia mintis, lygiai kaip su pašaukimu. Iškia, to žinojimo nebuvo ir ateina iš niekur, tarsi iš niekur. Tai va, aš manyčiau, malda irgi taip veikia. Mes meldžiamės, prašome ir ateina mintis, kaip dovana. Tai va čia esu tikras, kuo malda bus labiau pasitikinti, tuo daugiau rezultatų bus. Visvaldai, ačiū Jums, kad šiandien buvot pas mūsų laidoje. Ačiū už pokalbį. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo, tai mūsų laidą, kas mus remia. Ir priminsiu, šiandieną kalbėjomės su visumoje nuncijumi Ukrainoje Visvaldu Kulboku. O mes jau pasimatysim mūsų naujajam sezone. Iki susitikimo. Iki. Iki.